Dirbam su Aurimu, tiksliau Aurimas dirba, aš sėdžiu ir komentuoju. Aš irgi neintensyviai per žiūronus va. Pasidariau žiūronams stovą. Žiūri, kaip atostogos prabėgo. Years later. Užsidės išmetimo kolektorius. Ne, iš pradžių pabaigsiu kūro sistemą. Čia matosi, kad aš esu gerai prasileidęs kūro sistemos dalykų. Tai jeigu kam reikės end fittingų, aš jų turiu per daug. Nes, žodžiu, kažkuriuo momentu supratau, kad perku daug ir liks, tai liks. Svarbu, kad turėčiau. Tai dabar tikrai turėsiu ilgam ir dar kitiem projektam. Mazdai matyt panaudosiu, nes ten panašu, kad prireiks. Tai va, tai žodžiu, pabaigsiu, matot, vienas žydras nuostabus, nebuvo juodo, bet jo nesimatys. Tai žodžiu, pabaigsiu kūro sistemą ir tada jau čiupsiu išmetimo kolikus. Reikia privirinti antgalius, kad prisisuktų išmetimą ir tada bandysiu atsinešti CLS 5 to donoro, kurio yra variklis išmetimą ir pažiūrėsiu, kaip ten plius minus atrodo. Nes visai norėčiau jį panaudoti, jis ten visai fainas tas išmetimas ir gal burks visai gražiai. Dėl vamzdyno tai išeis matyti, o dėl pačių bakelių tai jau... Ne, bakelis galinis dėja kažkaip, o ten reikės jau gerai pagalvoti dėl to, kad šitam automobiliai yra tik viena vieta bakeliui, vienam bakeliui, o ant visų normalių MG Mersų yra 2 bakeliai. Tai nežinau, čia reikės... Straight pipe. 2 tokie. Tai iš žemyn ir ugnim. Tai jo, reikės čia kažką šito klausimu pagalvoti labiau. Tai einam darbuotis. Kol Aurimas čia šitą pabaiginės, aš matyt greit čia pažiūrėsiu irgi kūro nuotėkio problemą. Gal pašvies su žiebtuvėliu? Taip, būtent su žiebtuvėliu. Ir tada bandysim duslę daryti, tada aš biškį pabėgsiu ir ką toliau? Radiatorius? Jo, reikės radiatorius kažkaip montuoti. Žodžiu, jeigu kas turi gražų, nebūtinai naują. Nu ko čia yra? CLS, ne? CLS 5, bet čia... Tokį radiatorių tai gal domintų, nes mūsų toksai... Long shot labai. Mūsų toks labai, tai norėtųsi gal gražesnio. Matosi, kad jis gavo sunkaus gyvenimo į medį. Tai kimam į darbus. Na štai, diena praėjo. Aurimai, ultraisui pasiruošę? Žinoma. Kūro sistemą padaryti, tai jau šis tas. Aurimas primatavo išmetimą. Dar nesuvirinta nieks, tik pritaškuota. Nusprendė, kad iš atliekų nedarysim čia nieko. Nusipirks naujo vamzdžio gabalą ar keletą gabalų. Ir stengsis pagaminti simfoniją, V8 simfoniją. Tai va, tai darbo diena baigėsi ir labai daug ko neturim pasigirti. Kuras pravestas, tai liko radikai, tai rytoj žiūrėsim, kaip seksis. Gal bus geresnė diena. Antra diena, dirbam su Aurimu, tiksliau Aurimas dirba, aš sėdžiu ir komentuoju. Aš irgi neintensyviai per žiūronus va. Pasidariau žiūronams stovą. Žiūri, kaip atostogos prabėgo. Tai mato dalį išmetimo sistemos. Sakysi, to kodėl ne iš Neržos ir nesutygų gražiai, Aurimai? Nes aš šūdarankis, pradėkim nuo to. O kodėl ne iš Neržos, todėl kad dažniausiai zvimbina iš tikrųjų. Kiek aš susidūręs, tai nepatinka. Liminizuotas yra minkštesnis ir jis sugeria tas vibracijas geriau. O jau kai norėsim padaryti gražiai ir visiems reklamuoti dugną, tai nuvarysim specialistam padaryti išmetimą, kur kasdien virina sutygų ir įgūdžiai gerokai geresni nei mūsų. Tai ką padarėm su Aurimu, tai perstatėm šiek tiek variklį kitų kampų, nes viena pusė buvo šiek tiek per aukštai. Mes ten buvom, jį kažkodėl sugalvojo pakelt, dabar sugalvojom, kaip reikia nuleisti. Na ir dabar Aurimas žiūri, kokiais čia kampais sujungti tos rezonatorius į išmetimą.
One eternity later. Labą rytą. Tai kur video? Video yra čia. Dabar kaip man proteitinti šitą kamerą. Nežinau. Nope. Čpau! Taigi, turim šeštadienį, Nėrius dar neatvažiavo, aš jau čia. Tai kur video, tai video lėtai vyksta, nes darbai lėtai vyksta. Bet žodžiu, turim, kaip matot, krūvą radikų. Ten buvo, šitas daiktas buvo senas CLS radikas, kurį visgi nusprendė mest per bortą, nes jis, kaip matot, matė daug sunkaus gyvenimo. Ir nupirkom šitą labai gražų aliumininį radiką, kurį šiandien ir ketinu įmontuoti. Po jo matom tepalo radiką, kurį irgi norėčiau šiandien montuoti. Ir tada radiko epopėja turbūt baigsis. Iki tol buvo įdėtas šitas Datsuno Dukem radikas. Ir už jo, tai yra prieš jį, yra Citroeno kažkokio tai kondiškis radikas. Tai va, viskas čia susijungia, čia labai fainai, ten va apačioj susijungia. Tai viskas gerai. Toliau, kas yra, čia yra išsiplėtimo bakelis, AMG. Tai jisai yra iš tikrųjų, kaip AMG Mercy buvo CLS 55, tai sistema buvo viena tiek šitam radikui, tiek šitam radikui. Šitas radikas aušina Supercharger. Tai čia yra Superchargerio aušinimas, pareina ir išeina, nežinau kuris. Bet žodžiu, anyways, tai Mersas buvo originaliai užmanęs, kad ta sistema bus bendra, tai vadinasi šitas skystis dalinasi tiek su varikliu, tiek su Superchargeriu, kas nėra pati našiausia sistema, dėl to, kad variklio radikas gan gerai šyla. Aišku, ir Superchargeris orą gan gerai šildo, bet aš manau, kad būtų našiau atskirti, kas reiškia, kad reikės dar vieną išsiplėtimo bakelį statyti, galvojam jį čia kažkur apgyvendinti ir atskirtas dvi sistemas, kad atskirai užšintųsi. Tai va, bet čia ateities dalykai, kol kas koncentruokimės ties šiandieną, tai tiesiog reikia įmontuoti tą aliumininį gražų naują radiką. Čia matot yra rivnacai mano įstatyti, jie buvo statyti tam nuostabiam radikui, kuris nebebus naudojamas. Tai panašu, kad reikės naujų rivnacų arba prisivirtinti, nežinau, dar pažiūrėsiu. Bet žodžiu, senukinis kampas 9 laipsnių, kuris jau yra nebe 9 laipsnių. Tai va, jį gaminu. Čia padarysim rivnacus, kad čia galėtume prisukti ir būtų labai lengva išimti ir įdėti. Čia nežinau, sakau, ar privirinsiu, ar prisuksiu, whatever. Tai žodžiu, reikia du tokius pasidaryti. Čia ausį reikia truputį pripjauti. Dėl to, kad radikas truputį man į šitą kampą, kai į šitą kampą įsiremia, man trukdo, tai aš čia tokį juostelę nuimsiu ir tada bus viskas gerai. Čia aukštis yra toks, todėl kad čia bus kondiškės vamzdelio pajungimas, negaliu aukščiau pakelti, šiaip norėjau aukščiau pakelti, bet neišeis tada kondiškės vamzdelių prisukti. Tai va, kol kas turim tokią situaciją. Pabiškį dirbam. Taigi, kažką pridariau, papjaučiau, pagrėžiau, pasukau, palankščiau. Turim radiką. Nežinau, norėtųsi man truputį čia didesnio tarpo, nes tas antgalis, kuris čia suksis, jis bus biškį į šitą pusę išėjęs. Tai gali būti, kad remsim į radiką. Tai aš noriu biškį šitą žemyn nuleisti.
Dabar jau žemyn nuleist biškį sudėtingiau, kai aš jau čia taip padariau. Tai tuo aš kažką pagalvosiu. Bet overall visai gerai, čia žarno apatinė per čiais, viršutiniai čia padarysim praėjimą. Įsijungs, čia nieko nelies, viskas gerai, tarpas visur vienodas, atrodo visai neblogai. Tai va, po to statysim šitą tepalo radiką, kurio pajungimai bus iš šitos pusės ir keliaus per kažkur ten, ar taip, nu kažkaip. Žodžiu, ėjant čia viskas bus vamzdynas, keliaus iš šitas va 2 skylės. Tai jo, kol kas toks progresas, labai lėtas, bet nu ir aišku, čia tai matyti tiesiog prisivirinsiu šituos ir bus forever. Tai va, kol kas turim taip. Taigi, turim beveik 5, jau biškį užsiknisau. Tai šiandienos progresas tai pastatytas vienas radikas ir kitas beveik pastatytas. Dabar ko trūksta, tai čia iš apačios sukasi ir iš viršaus sukasi. Tai kažkur pamečiau, buvo kartu su radiku duoti labai trumpėjom 8 varžtai. Nežinau, kur aš jas įkišau, bet žodžiu, atrodo dabar taip. Tai čia 9 laipsnių N10 bus fittingai, eis per ten ir keliaus tada į viršų. Bet šiaip va, padaryta. Dabar aišku truputį flimsy, nes viršus nepritvirtintas. Bet kai viršų prisuksiu, čia ribnacų įkalsiu ir prisuksiu viską. Tikrai bus solidu ir viskas gerai. Tai viršutinis radikas yra superchargerio aušinimo, o apatinės yra variklio tepalo. Tai va, matyti šiandien tiek, atsibodo, savo varau ilsėtis, geros dienos, iki kitų kartų.